Taigi labai atsiprašau, čia labai daug tokių biskį techninių kliučių yra. Norim parašyti dainą, kad būtų geresnė, o išeina kažkaip tai mums susipainėjomės. Kažkaip tai teksto autorė gerai parašęs eilės pagal eilėraštį. O tas eilėraštis, kad tiktų dainai, man sunkumų truputį sudaro, bet aš norėčiau dar kartą pakartuoti ją. Dabar 11 minų, 15 diena, 11 valandų, 29 minutės. Taip. O dainą pavadinčiau Ašarotas išeina ruduo. Tokio pavadinimo niekur nemačiau. Taip. Padėkite mums susikaupti, kad mes... Išlydėjęs paukščius ašarotas ateina ruduo. Jauno rengęs medžius išlydėjęs paukščius ašarotas ateina ruduo. O mažiūrint aukštyn apsisuko galva, kaip norėčiau tenai aš pakilti. O man žiūrint aukštyn apsisuko galva, kaip norėčiau tenai aš pakilti. Skrydį pajus ir atgal vėl sugrįžt, tik įsaugoj trapėje vytį. Gaila, kad besparniai mes skrysti nepajėgsim. Bet jei toliai vilios, greitai ten nuliksim. Bet jei toliai vilios, greitai ten nuliksim. Žemė daug išbandėme pavojų, nepamiršime to skausmo netekti. Buvo laimė mums trapi, trapi. Va pakilsim, va pakilsim, bent aš tai svajoju. Nesvarbu, jei būsim pasmerkti. Gal pakilsim, gal pakilsim, bet aš tai svajoju. Давай!
išsklaidysim tirštą pilką rūką. Išsklaidysim tirštą pilką rūką. Žiema tyliai, tyliai ją ateina. Atsakyki man, ar ją girdi? Žiema tyliai, tyliai jau ateina. Atsakyki man, ar ją girdi? Ašarotas išėjo.